Nu tai ką, susirinkom į Vigą sferą geltondančią. Быкавичу паркисом нах. Tai va ką, dienos darbas nudirbtas, vidikai iškepti, dabar galima pačilinti, šiaip vidikų pakept. Vandeniuką, porų kaliuką. Tai ką, Medonis sakė, kad žaibys mano lekcijos būna. Ką čia galima būtų lekciją pasakyti? Gal kitą kartą, dabar kažkaip minčių nėra. Tai va ką, parūkėm, galim toliau jutubint.